Taigi dar kartą labas rytas, jau šiandieną esu Lietuvoje. Jo, greičiausiai sekančią paskaitą matysimės jau gyvai, nes kaip tik dabar yra derinamas su jūsų valdžia klausimas, kad leisti jums iš tikrųjų prisiliesti prie technikos, prie aparatūros. Patiems padaryti tai, ką matote per video transliacijas. Tai manau, kad leidimą vis tiek gausime. Tai sekančių kartų, manau, tai bus lapkričio pirmom savaitėm, turėsime gyvus laboratorinius darbus, tik tai reikės mums kažkaip suderinti, nes tas laikas pas jūs yra oficialiai 1,5 valandos, reikėtų jų turbūt kokių bent jau 4. Tai jo, nu nes vis tiek manau, kaip aš sakau, azartas kyla bevalgant ir norėsite patys paminkyti ir paspaudyti ir pabandyti, kaip ten iš tikrųjų viską tai darosi. Plius atsivešime kitos įdomios įrangos, kurias matėte per pirmas prezentacijas, tai turėtų būti savotiškai įdomu ir kitose paskaitose tokių dalykų greičiausiai neturėsite galimybės pačiupinėti. Taigi, tai čia toksai trumpas intro, o dabar noriu paklausti, ar padarėte kokius nors namų darbus, nes mačiau, kad nedarote. Tai iš tikrųjų namų darbai yra kiekvienas studentas asmeninis reikalas ir jisai nori daro, nori ne. Už tai niekas nieko nereikalauja, niekas nieko nebūdžia turbūt, nes mes kaip sutarėme su jumis, kad jūs padarote namų darbus iki 21-os, ten reiškia tos, tarkim, tos semestrinius ir galvoju, šiandien užakcentuokime, kadangi jums reikia padaryti 5 sistemas, iš esmės jūs jau 90% visko galėtumėt padaryti, jeigu vien būtumėt darę tos namų darbus, kuriems ten kažkas nesigaudavo, aš pabandžiau pakartoti, ką reikėtų pataisyti. Tai sutarkime taip, kad kadangi pas mus yra berods, taip, toj pažiūrime, pas mumis su jumis yra užduotis padaryti ten pirma, antra, trečia, ketvirta, penkta sistemos. Jas galite daryti grupėmis, aišku, nei vienas neparašėte, kas yra su ko grupėmis. Tai aš taip suprantu, darote kiekvieną savarankiškai visus. Taip? Tai vis dar turite tokią galimybę daryti keliese, nes manau, tai būtų lengviau ir patiems būtų įdomiau dėl to, kad kiltų galbūt kažkokia tai iš principo diskusija, kaip tai reikėtų padaryti. Nepatingėkite nueiti į tinklalapį. Dar mokymai darnus miestas. Pasižiūrėti, ši čia yra jūsų užduotis. Užduotis savarankiškams darbui. Parsisiųskite pirmą, antrą, trečią, ketvirtą, penktą sistemą. Iš esmės galite parsiųsti vieną failiuką, nes jie visi yra vienodi tušti blankai. Tai sutarkime taip, kad jūs bent jau pabandysite sekančiam kartu iki to mūsų sutikimo su, pavadinkime tame, reiškia, jau praktinėje aplinkoj, kad jūs pabandysite padaryti tyrimą pirmą sistemą, tai būtų ksu.lt, o antra sistema būtų ucc.lt. Mes daug su jumis pabandėme NKSU puslapio patestavimų padaryti, kai kurie darė, tik tai pamirštate, kad svarbiausias dalykas yra turėti pagrindinės teisės. Teisės pagrindinės pažiūrima su komanda ID. Jeigu aš esu root teisėmis ir root grupėje, reiškia, esu pagrindinėje grupėje ir galiu vykdyti visas komandas su nmap. Jeigu ten yra mano paprastas vartotojas, nes jūs kūrėte paprastus vartotojus, tai aš to daryti negaliu.
Ir paskutinį kartą aš jums minėjau apie tokį dalyką, kaip raktų, reiškia skirtingų raktų naudojimas su NMAP sistema. Ir tarkime, va dabar matote vieną iš tų pavyzdžių, kai buvo, reiškia, prašoma jūsų patikrinti tinklalapį KSU. Ir jūs žinote, kad tinklalapis tai yra web sistema, prie kurios prieiga yra 80 portų. 80 prievadų. Ir mes darome, kad reiškia tikriname su nmap, o čia matosi, reiškia, turbūt matosi jums, aš ir galvoju. nmap-a didžioji minus vv, reiškia verbaus ir kiek tu v pridedate, tam tarkime pridėsite 3v, tai reiškia dar labiau išskleidžiant informaciją, ką veikia sistema tuo momentu. Jeigu viena V reiškia mažiau tos informacijos bus perduodama, nu, reiškia, jeigu 3V, tai maksimaliai daug. Ir patikriname, kad reiškia neapkrauti viso tinklalapio, o patikriname tik tai minus P80, reiškia prieiga prie KSU puslapio. Ir vat aš vatiką padariau šitą dalyką už jūs, matote, reiškia, visokios informacijos, tarpė viso ko šita informacija yra labai svarbi, kai jūs pildysite sistema vienas, čia prašoma jūsų nurodyti ISN, eiliškumo generacija, būsena, visą šitą informaciją jūs matote. Iš va šitų įvairiausių, na, tarkime, išvedimų į jūsų ekraną. Tai matote, reiškia, kas vyksta, reiškia, kaip nutolę nuo jūsų yra, nes pas jūs kiekviena bus skirtingai. Nutolimas nuo jūsų iki KSU pas kiekviena bus skirtingai. Nes vienas jūs gal ten naudojatės, pavyzdžiui, tenai reiškia Teo paslaugom, kiti galbūt ten kokios mikrovisatos paslaugom ir reiškia, kiekvienas jūsų skirtingai toli esate nu, sąlyginai toli, reiškia, taip vadinam, šuolių iki jūsų sistemos. Ir aš praeitą kartą jums iškart minėjau, kad va, matosi ši čia informacija, kuri yra jums pakankamai svarbi. Yra matosi, kad tai yra 80 prieiga, yra atidaryta prieiga, tai yra Apache ir HTTP. Taip, ir va, tarkime, pirmoje sistemoje jūs iš karto čia darysite. Čia turėsite ir šit koksai yra adresas, ne? Domenas mes sakėme, žinome, kad tai yra KS. O, atsiprašau, nepataikiau. Domenas mes sakėme, žinome, kad tai yra ksu.lt, ne? Čia ir išsite. Čia jūs nustatysite, koks yra IP adresas. Taip. Ir čia bus, reiškia, kokios jungtys. Tai viena jau mes žinome, kad yra tikrai 80 jungtis, ne? Taip. Protokolas ten žinome, kad yra tikrai TCP. Paslauga tai yra Apache. Taip. O čia detalės, jūs patys susirandate, kokią versiją pačią. Atsimenat, praeitose paskaitose, jeigu pažiūrėsite dar video, pamatysite, kaip galima pažiūrėti, čia kokia versija. Čia bus versija kažkokia. Tenai dar matote, kad ten yra dar ten kažkokie, tai bus papildomi, ten greičiausiai bus PHP versija kažkokia. Versija kažkokia, ne, dar ten gal kažkas tai bus, visos šitos komentarus surašti. Ir taip surašti apie kiekvieną jūsų rastą prieigą arba jungtį. Taip. Tada, reiškia, kurios bus prieinamos arba taip vadinamos open. O pasižiūrite šį čia, matote status open, reiškia prieinama. Dar reikės jums, atsiprašau, dar jums reikia pridėti antraštes. Na ir tarkime rašome, kad 80, ne, protokolas, tai žinome, kad vėl TCP ir antraštė, ką jūs papildomai gavote kažkokios tai antraštės informaciją. Nu, pasižiūrime, mes čia kažkokią tai turime, kažkokių tai antraščių informacijų.
Va, turime, ne, kad tai yra. Nežinau, ar jums gerai matosi, bet reiškia, turime, kad yra paslėptas failas robot.txt. Yra paslėptos dvi direktorijos. Reiškia, naudojamas metodas viešumai neprieinamas. Ne? Naudojamas algoritmas MD5, va čia jo yra, reiškia, MD5 algoritmas ir yra antraštė. Taip. Nu ir grubiai tariant visą šitą, tik aišku, ne taip kaip aš šį čia dabar darau, bet tvarkingai paimate ir įrašote į va čia. Nu, tik lietuvių kalba žinoma ir tvarkingai paaiškinant, ką čia kiekvienas iš tų reiškia. Ne, tam, kad jūs galėtume toliau aiškinti, ką tai reiškia, kadangi mes sakėme, kad matome, kad tai yra robotas paslėptas, ne? Tai dar to nepakanka, mes tada atsidarome puslapį Simonavičiaus, ne? ksu.lt, žiūrime, kur tas paslėptas failas. Paprastai jo nėra, bet paspaudus va taip. Aha, matome, kad yra nebepaslėptos direktorijos, šitos dvi. Taip. Ir jūs savo toje iš karto ataskaitoje rašote, ne, kad yra nepaslėptos. Nu, tik tai lietuviškai, aišku, rašote. Aš, kadangi lietuviškai nemoku rašyti, tai rašau šveplaja kalba, ne, ir jūs atrodote, kad yra nepaslėptos. Jeigu jos nepaslėptos, tada darome toliau analizę. Jeigu jau taip yra nepaslėpta, reiškia, žiūrime, kas čia gali būti toliau. Ir matome, kad tai yra pagrindinio puslapio administravimo panelė. Neužmiršta tai įtraukti į savo ataskaitą, ne? Kad tai yra puslapio administravimo panelė. Taip. Ar suprantate mintį, kaip jums reikia daryti namų darbą? Taip ar ne? Taip? Gerai. Tai reiškia, va tokiu principu jūs analizuojate visas prieigas, visas jungtis. Jų bus ir daugiau. Tikrai ne vieną 80. Vieną tik tai aš jums pademonstravau, kad jūs suprastumėt patį principą, kaip jums reikia užpildyti šitos namų darbus. Tai yra sistema 1, sistema 2. Kadangi sutarėme, kad sistema 1, sistema 2 jau bus vienas ksu.lt, o 2 bus ucc.lt, tai 3 likusios bus jūsų pasirinktos. Visiškai aš manau, kad jūs pasirinksite atsiktinai, kuris tinklalapis, galbūt tai galėtų būti, pavyzdžiui, jūsų darbdavio, jeigu dirbate taip, arba jūsų namų tinklapis, arba jūsų nežinau, jūs ten, kur talpinatės, nedarykite tai su Facebook'u, nes greičiausiai nieko nesigaus. Tai va, tai jeigu jūs tai darote su kažkokiu, tai reiškia, savo darbdaviu, nu, tarkime, jūs dirbate įmonėje gražus pavadinimas, UAB gražus pavadinimas, turite tinklalapį gražus pavadinimas.lt, jūs ateinate pas darbdavį, pasakote, kad aš noriu atlikti namų darbus, naudojant jūsų arba mūsų įmonės tinklalapį, noriu atlikti, reiškia, tinklalapio analizę. Taip. Ir to tinklalapio analizę, nu, gavus, aišku, pritarimą iš jūsų
vadovo, darote, visą tai žymite, ką randate į va šitos tulpelius. Dar noriu, reiškia, komentarą, rūpešiai silpnybės. Aišku, labai negražiai čia yra lietuviškai į išverstą, bet tai turėtų būti stiprybės ir silpnybės, galbūt taip, tarkime, mes galėtume tai verst, bet, reiškia, yra kaip yra. Tai tarkime, jeigu jūs radote kažkokią tai silpną vietą, pavyzdžiui, šiuo atveju mūsų, ne, matome, kad nepakeista, reiškia, pagal nutylėjimą palikta administratoriaus panelė su prieiga tokia ir tokia. Ir rašote, kad čia jūs taip manote, ne, kad naudojant WordPress sistemą palikta prieiga, tai yra nepakeista prie pavyzdžiui, tinklapio administravimo. Taip. Jeigu tai yra kažkoks, reiškia, kitas, jūs ten matote, tarkime, kitokią silpnybę, tarkime, galbūt rasite dar kažkokių tai įdomių dalykų, jūs rašote šį čia pavyzdį, ne? Jeigu, pavyzdžiui, aš padaryčiau, arba jūs padarytumėt taip ir taip, gaučiau tokį ir tokį atsakymą. Galite pabandyti patikrinti, galbūt yra administratoriaus paliktas nepakeistas administratoriaus slaptažodis. Taip? Tai tada ką jūs darote? Jūs einate į internetą, ieškote WordPress sistemos, tada ieškote internete, koksai slaptažodis yra naudojamas pagal nutylėjimą. Ten rasite kažkokius tai, kuris yra, reiškia, yra kaip sistema pakraunama. Yra pagal nutylėjimą yra administratoriaus panelės slaptažodis. Galite patikrinti, ar yra pakeistas. Galbūt galite patikrinti, ar yra vartotojas kažkoks sukurtas, kur paprastai būna vartotojas ir vartotojas toksai pat prisijungimo vardas, toksai pat slaptažodis. Pavyzdžiui, dažnai naudoja test. Taip, tai galite pabandyti tokius dalykus ir visą šitą pažymėti. Ar aiškiau, kaip daryti namų darbus? Taip ar ne? Gerai. Tam, kad, reiškia, jums toliau sėkmingai daryti namų darbus ir rinkti informaciją, aš praeitą, tai yra už praeitą kartą minėjau apie links, tai yra naršyklė, kurią rodžiau, kaip atrodo, reiškia, tinklalapiai. Pavyzdžiui, KSULT. Tai va tokiu. Tokiu būdu atrodo Simonavičiaus puslapis. Labai įspūdingai, labai praktiška, labai atsiprašau, aišku, dėl vaizdavimo, bet jūs suprasite patys, jeigu pabandysite, links naršyklę. Jo, dar ką noriu pasakyti, kadangi jūs naudojate visi Backtrack kompaktinį diską, pagal nutylėjimą links, reiškia, nėra, bet jums labai nesudėtinga į
įsidėkti, kai reiškia, bus prisijungę prie interneto, tiesiog rašote apt-get install links ir jeigu parašyte links, tai jisai išmes jums du variantus, tai kad nereikėtų galvoti, yra links kur, links, naršyklė links su kursoriais. Tai tiesiog po kelių sekundžių jums suinstaliuos šitą naršyklę. Dėl ko šitą naršyklę jums reikalinga ir jinai yra prašyta, jeigu skaitėte darbas tinkle, ten yra toksai skirelis, aš manau, kad jūs tiek kažkada parsiųsite ir perskaitysite, nes ten yra labai daug palenginančių jums atsakymų, kaip daryti namų darbus ir kaip tirti. Tai vienas iš įrankių yra links. Links yra reikalingas tam, kad greitai ir kokybiškai kolekcionuoti informaciją. Ir čia visai neperseniausiai man pačiam reikėjo PDF vienos knygos ir praieškau internete ir dabar įsivaizduokit situaciją. Vat labai elementari situacija, jums reikia knygų. Rašote PDF knygos ir čia išmeta įvairiausių variantų su PDF knygomis ir žiūrime, o vienas iš toksai yra kažkieno tai blogas, kuriame yra patalpintos daug PDF knygų. Patalpintų ir iš tikrųjų gerų, skanuotų lietuvių kalba, PDF knygų. Pasižiūrite, jum tinka, patinka. Jeigu jums aišku reikia tik tai vienos knygos, taip, tai jūs galite tiesiog ją nusisiurbti, išsisaugoti. Bet ką daryti tokiu atveju, kai jums reikia, vat, gal visai būtų neblogai visas tas knygas pasiimti ir pasidėti savo. Tai yra du variantai, reiškia sėdėti arba iškoti kažkokios tai Windows programos, kuri čia bandytų surasti jums PDF-us, arba sėdėti, bandyti po vieną ten tą puslapį, tai yra po vieną PDF failą įsisaugoti, arba pasinaudoti links. Tai yra links labai smagi sistema, kuri leistų jums atsiųsti visas knygas iš karto, nesėdint prie kompiuterio. Tai aš to jau pat pademonstruosiu jums, kas šitas yra. Taip. Va yra, jūs naudojate links komandą ir dump. Dump tai reiškia puslapio dumpas arba puslapio reiškia tik tai tam tikra informacija, kuri reikalinga jums. Va ir rašote. Links dump jūsų puslapis. Tada mokotės naujas komandas. Komanda grep. Grep reiškia, na, tarkime, lietuviškai aš išversiu, tai yra išgriebti tą, ką jums reikia. Ne? Nu ir pasižiūrime, kaip tai atrodo. Ne? Iš pat pradžių, jeigu be grep. What links dump. Visas šitas atrodo va šitai bjauriai. Tai yra begalė nuorodų, begalė visokios informacijos. Jūs, kai ieškote, tą informaciją visą laiką reikalinga. Ir matote, kad šitame tinklalapyje yra tendencija arba kažkokie tai panašumai, kad kažkaip tai yra, reiškia, surušiuojami skaičiais su konkrečiomis nuorodomis PDF failai. Bet yra dar begalė visokio kitokio šlamšto. Todėl mes panaudosime komanda grep, jo, tam, kad gauti tą, ką mums reikia. Nes o čia yra visokio tinklapio aprašymų ir begalio visokios kitokios nereikalingos informacijos. Mes matome, kad mums reikalinga rasti kažką, kas prasideda su HTTP. Taip? Tvarkoje. Bandome. Grep HTTP. Pažiūrim, ką gaunam. O, gavome kažką panašaus, jau ko mums reikia, reiškia, viršuje jau nebeliko šiukšlių. Nebeliko visokio tinklapio prašymų, liko tik tai nuorodos, kokios yra tame tinklalapyje paslėptos. Taip pat liko nuorodos į PDF knygas. Gerai.
Mums šito neužtenka, mes dar sėki paėmam ir dar sėki iš to, ką gavome prieš tai. Aš taip grep dar ir PDF-us. O, ką mes dabar turime, pažiūrėkit. Turime idealiai surušiuotas nuorodas į PDF bylas. Tai yra, kitaip tariant, į visas knygas, kurios yra tame tinklalapyje. Nuo dabar yra du keliai. Vienas yra lengvas, o kitas yra paprastai, kaip visi daro. Šitą, aišku, jūs įsaugo ir tada kiekvieną nuorodą galite bandyti. Reiškia, nes turite jau tiesiogiai nuorodas, galite bandyti įsaugoti per tinklalapį, kopijuodami PDF bylas. Aš to nesiūlau daryti, siūlau pasinaudoti ir toliau, reiškia, nagrinėjant naujas komandas, tai įveskime dar vieną komandą, kad išfiltruoti mums tai, ko reikia. Tai reiškia, išfiltruoti stulpelį. Matote, kad yra pirmame stulpelėje padarytas nuorodų adresavimas arba skaičiai, antrame stulpelėje yra jau tikra nuoroda. Taip. Ir yra labai puiki komanda AFK. AFK. Labai puikus įrankis. Apie kiekvieną galite skaityti ir pažiūrėti, kiek jie turi begalės visokių galimybių. Kadangi aš šiek tiek ją žinau, tai žinau, kad uždavus AFK komandai atspausdinti tik tai antrą stulpelį, aš gaunu idealiai paruoštą kopijuotis failų rinkinį. Vat grinai, matot, iš pradžių buvo dar su nuorodom, čia man dar reikėtų kažkaip tai su kažkokio tai kažkokio redaktorių pasitaisyti, o dabar jau turiu visiškai paruoštas. Galiu spausti ir saugotis kiekvienus failus. Tačiau aš esu visiškas tinginys ir nieko daryti pats nenoriu. Noriu, kad darytų už mane viską kompiuteris, o aš ilsėčiausi ir nežinau, žiūrėčiau gal kokius tai filmukus, jo. Paprašau, kad visa tai, ką aš matau atspausdintą ekrane, man parsiųstų tiesiai į kompiuterį. Ir įsivedu dar dvi naujas komandas, tai yra paleisti argumentą, tai yra execute argument, ir paleisti komandą su tuo argumentu. Reiškia, execute arguments. Ir yra parsiuntimo komanda vget, reiškia, gauti tai, kas bus surušiuojama iš eilės einant pagal nuorodas. Enter. Ir ką aš matau? Paukšt, pirma knyga važiuoja namo. Aš jau dabar galiu eiti ir pasakoti jums toliau paskaitas. Kai visos knygos parsisiūs, jisai automatiškai pasibaigs. Vat tik tai pademonstruoju, kad pirma knyga parsisiuntinėja. Čikt. Antra knyga parsisiuntinėja. Čik, trečia knyga parsiuntinėje ir taip toliau. Aš nutraukiu šitą dalyką, nes visų tų knygų man nereikia. Ja, ir tada, kaip ir aiškiasi, jos visas pasiuntinė, jos automatiškai pasibaigė. Ir aš turiu labai gražiai visas knygas pas save jau parsiustas. Jeigu noriu netgi paskaityti, aš galiu atsidaryti ir skaityti PDF bylas. Tai va, noriu pasakyti, kad puikiai va, parsiųstos knygos. Noriu pasakyti, kad tokiu būdu jūs pagreitinate savo informacijos rinkimą. Tai yra, išmokę 3-4 komandas papildomai,
kurie šiandieną išgirdote, galite sukaupti begalę informacijos ir papildomai neįdėdami jokio indėlio. Tai yra, reiškia, papildomai nevargdami. Taip? Aš manau, tai yra labai naudinga, kada reikia susirinkti kažkokios tai informacijos iš vieno šaltinio. O įsivaizduokite, jeigu pas jūs tų šaltinių yra begalė ir jums reikia juos surinkti, tai jūs tiesiog atsidarote daug skirtingų langų, vienu metu paleidžiate iš esmės tą pačią komandą ir turite galimybę po tam tikro laiko, aišku, priklauso nuo jūsų interneto spartos, turėti visą informaciją savo diske. Tai yra pakankamai puikus dalykas, dėl kurio visai nesudėtinga būtų išmokti kelias komandas. Taigi, pakartoju. Links, tai yra naršyklė su parametru dump, reiškia gauti tinklalapio dump grep komandą, kuri išrenka arba išgrepina tai, ko jums reikia. Av komanda, tai yra, reiškia, komanda, kuri leidžia jums atspausdinti stulpelį tą, kurį norite. Xargs komanda leidžia paleisti sekančią komandą po to, kaip jūs atlikote tam tikrus veiksmus. Ir vget komanda leidžia parsisiųsti. Tarpe visoko vget yra greičiausiai pats unikaliausias išradimas, dėl to, kad turi labai puikius raktus, tai yra galimybė dasiųsti tai, ką jūs pamiršote. Tai, kas dėl kažkokių tai priežasčių nutrūko. Pavyzdžiui, o čia aš siunčiausi 5% ir vget galima naudoti dasiuntimo. Jeigu žinoma, tai palaiko ano serverio dalis. Tai yra, jeigu palaiko dasiuntimo galimybę, jums niekados nereikės per naujo siūstis failą. Nu, šiuo atveju nepalaiko, tai tiesiog vget atsiunčia per naujo tą patį failą. Ant viršaus užrašo. Tai va, tai galiu pasakyti, nu, kad iš tikrųjų yra vis tiek labai puikus dalykas, dėl to, kad tas failas yra visą laiką parsiunčiamas ir jūs galite naudoti tekstinį režimą. Yra tiesiog kelių komandų, surinkdami kelias komandas, jūs galite puikiausiai parsisiųsti savo reikiamus failus. Taigi, dabar padarysime trumpą pertraukėlę kokių 10 minučių, tada pristatysiu jums tai, ką ruošia ICOM, tai yra Ispanijos universitetas, jau yra paruoštas analogas šitam backtrack, tai yra šitai sistemai, kurią jūs naudojatės. Tai yra, ją pavadinsime OSS TMM distribucija. Tai dabar, tarkime, parūkimo pertraukėlę 10 minučių ir tada grįžkite, pratęsim.